Gerbėjai Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks trečiadienį gruodžio 23 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbėjai Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius, amen. Viešpatie, jau artėja, ateikite jo pagarbinti. Viešpatie, jau artėja, ateikite jo pagarbinti. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai gėdokim, šaukim iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai, dėkodami iki jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Viešpas jau artėja, ateikite jo pagarbinti. Juk viešpas didis dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo, jo rankoje viso žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Viešpats jau artėja, ateikite jo pagarbinti. Ateikime pagarbinti ir pulkime kniupsti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Viešpats jau artėja, ateikite jo pagarbinti. O kad išgirstumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkite kietaširdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos diena. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Viešpats jau artėja, ateikite jo pagarbinti. Per 40 metų atgrasitoj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano keliu jie negerbė, todėl išrūščiai prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano altelisą kraštą. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada visi per amžius. Viešpats jau arti, ateikite jo pagarbinti. Balsai didingi pranašų, ateinant Kristų garsina, malonė mus atpirkusi, pradžiugina išgelbėtus. Aušos pašvaistė brėkštantį, linksmybė širdis uždega, balsai nuaidė tikintis, aukštybių garbės kelbintis. Jis pirmas įga ateidamas pasaulio baustinė žada, žaizdų ateina gydyti, pražuvusių gelbėti. Kai Kristus antrasik ateis, prie mūsų durų stodamas, uždės šventiesiems vainikus ir atrakins dangaus vartus. Štai amžina žadėtoji šviesa žvaigždė mus gelbstinti ir iškion vilioja šviesumon dangaus gyventojų greton. Išvysti Kristau trokštame tave kaip Dievą tikrai, kad amžinai regėdama šlovės giesmes gėduotume. Amen. Visagalis viešpas ateis iš Ziono, kad išgelbėtų savoją tautą. Visagalis viešpas ateis iš Ziono, kad išgelbėtų savoją tautą. Mano širdis ištikima, o Dieve, mano širdis atsidavus. Gėduosiu tau, pašlovinsiu giesme, pabusk širdie manoje. Pabuskite lyrą ir arfą, aš pažadinsiu aušrą. Tautuose tau viešpatį dėkosiu, visur gėduosiu tau šlovinimo giesme. Juk tavo gerumas aukštesnis už dangų, o ištikimybė debesis siekia. Parodyk aukštai danguje savo didybę, tiesų žimba tavo garbė visoj žemėj. Savo dešinę gelbėk mane išklausyki, išlaisvink mano savo mylimuosius. Dievas kalbėjo savo šventoviai, džiaugdamasis padalysiu šechomą ir atmatuosiu sukotų slėnį. Man priklauso Gileadas ir Manasas, Efraimas galvos mano šalmas, Judas mano skeptras. Moabas bus man praustuvė, Edomui savo apavą mesiu. Filistija girdės mano pergalės šauksmą. Kas įves mane į tą įtvirtintą miestą, kas nuves mane į Edomą? Argi Dieve, atmetė mus iš tikrųjų. Su mūsų kariais, Dieve, tebe žygioji. Išgelbėk tu mus nuo priešo, nes žmogus padėti nieko nebegali. Su Dievu mes būsime narsuoliai, sutrips jis mūsų engėjus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Visagalis viešpats ateis iš Ziono ir išgelbėtų savoje tautą. Dėl Ziono aš netylėsiu, kol nušvis kaip aušra jo teisusis. Dėl Ziono aš netylėsiu,
kol suš viso kaip aušra jo teisusis. Iš viso širdies džiaugsiuosi viešpačiu, džiugausi Dievu man savuoju. Nes jis mane aprengė išganimo rūbais ir teisumos kraiste apsupo. Kaip jaunikį, vainikų besipošinti, lyg nuotaka, vėriniais padabinta. Nes kaip žemė savo atžalas išaugina, kaip sodas suželdina savasis sieklas. Taip viešpas Dievas suželdins teisumą ir šlovę visų tautų akivaizdui. Dėl Ziono aš netylėsiu, dėl Jeruzalės nenurimsiu. Kol kaip aušra sušvis jo teisumas ir jos pergalė suliepsnos tarsi deglas. Išvystome tautos tavo teisumą, visi karaliai tavoje šlovę. Tu būsi naujų vardų pavadinta, kuri pas viešpas tau išrinko. Ir būsi puošni karūna viešpaties rankoje, karališka dedema dešinėje savo dievo. Tavęs daugiau nebevadins paliktaja ir tavo šalies nusiauptaja. Tau sakys, ji mano žavumas, o tavo šalį vadins ištekėjusią. Nes tavimi žavisi viešpats, už jo tavoji šalis yra tekėjusi. Kaip tuoksusi su mergelė vaikinas, taip susituoksu tavimi statytojas tavasis. Kaip džiaugiasi nuotaka, jaunikis, taip tavimi džiaugsis tavasis Dievas. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amin. Dėl Ziono aš netylėsiu, kol sušvis kaip aušra jo teisusis. Viešpatė dvasia su manimi, jis mane pasiuntė nešti gerosios naujienos vargdieniams. Viešpatės dvasia su manimi, jis mane pasiuntė nešti gerosios naujienos vargdieniams. Šlovink viešpatį mano sielą. Šlovinsiu viešpatį, kol gyvensiu. Gėduosiu šlovinimo giesmės savo dievui, kol gyvas būsiu. Nepasitikėkite didžiūnais, mirtingaisiais, kurie išgelbėti negali. Kai dvasė jūs apleidžia, jie sugrįžta į dulkes. Ta diena žuva visos jūs svajonės. Laimingas ieškantis pagalbos pas Jokūbo dievą, viešpatyje savo dievę turintis viltį. Nes jisai sukūrė dangų ir žemę. Jūra ir visa, kas visatoj. Amžiais jis savo pažado laikos, gina teisės nuskriaustųjų, alkaniems parūpina duonos. Viešpas kalinius išvaduoja, viešpas atveria akis akliesiems. Viešpas pakelia gyvenimo palauštuosius, viešpas myli teisiuosius. Viešpas ateivius saugo, globoja našlaitį ir našlę, bet supainioja nedūrelių kelią. Viešpataus per amžius, tavo Dievas per visas kartas Zione. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Viešpatie dvasia su manimi, jis mane pasiuntė nešti visus naujienos vargdieniams. Skaitinys iš pranašo Jeremijo knygos. Jų vadas bus vienas iš jų pačių. Jų valdovas kils iš jų tarpo. Jam leisiu artintis prie manęs laisvai. Tai viešpatės žodis. Taip, jūs būsite mano tauta, o aš būsiu jūsų dievas. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs apsireikš jo šlovė. Nušvis viešpats. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Štai išsipildo visa, ką angelas apreiškė mergeliai Marijai. Štai išsipildo visa, ką angelas apreiškė mergeliai Marijai. Šlovė viešpačiui, Izraelio dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtojus galingas savo tarno Dovydo namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdui, per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu eisi pirmą viešpaties jam kelio nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimą. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių.
kad apšviestų tūnaišius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Štai įsipildo visą, ką angelas apreiškia mergeliai Marijai. Mylimieji broliai ir seserys, meskime Dievo Tėvą, atsiuntusi savo Sūnų gelbėti žmonių, ir nuolankiai prašykime Jo, parodyk mums viešpaties savo gailestingumą. Parodyk mums viešpaties savo gailestingumą. Gailestingasis Tėve, padėk darbais liūdyti Tavo Sūnų Kristų, kuris pasitikėjimu išpažįsta mūsų lūpos. Parodyk mums viešpaties savo gailestingumą. Tu siuntei savo Sūnų mūsų gydyti, pašalink skaudulius iš mūsų namų ir viso pasaulio. Parodyk mums viešpaties savo gailestingumą. Tavo Sūnus atėjimo malonės persmelkta mūsų žemė, taip pat ir tavojo džiaugsmo pilnatvė. Parodyk mums viešpatie savo gailestingumą. Tavo gailestingumas te padeda mums santūriai ir maldingai gyventi šiame pasaulyje, laukiant palaimintosios vilties ir Kristaus šlovės atėjimo. Parodyk mums viešpatie savo gailestingumą. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmenis prašymus ir maldavimus Dievui. Parodyk mums viešpatie savo gailestingumą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Visagaliam žinasis Dieve, štai jau arti tavo Sūnaus užgimimas, žmogaus kūnu, tebūna mums nevertiems tavo tarnams gailestingas tas žodis, kuris teikėsi kūną priimti iš mergelės Marijos ir apsigyventi tarp mūsų. Jis būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpat mūsų te palaimino, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžiną gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.